Šį vaizdo įrašą remia Motobist LT. Taigi sveiki visi, su jumis aš Edinas ir mes vėl esam Ukmergėje ir turime naują motociklo apžvalgą. Labai daug sulaukiu komentarų, kad laukiam kitų apžvalgų ir kitų motociklų. Ir mes turime naują motociklą, sąlyginai naują, kurio dar neturėjome apžvalgose. Tai yra Yamaha VR motociklas. Taigi nesnai turėjom IZF-o apžvalgą, kuris yra lygiai tokia, nu, beveik toks pat motociklas kaip ir VR-as. Tiksliau, jisai dalinasi tokią pačią variklio bazę, tą patį purškimo sistemą. O toliau šitą motociklą yra visiškai viskas kitaip. Tai yra vienas iš populiariausių motociklų. Tiksliau, populiariausi motociklai, bent jau Lietuvoje, yra Derby Senda iš Supermoto Enduro tipų. 125 skysčio aušinami ir tada ateina Yamaha VR-as. Tiksliau, jisai yra žymiai populiaresnis negu minėtojai Derby Senda. Taigi, būtent šis motociklas yra vienas iš labiausiai modifikuojamų, turinčių įvairiausių modifikacijų motociklų. Ir apie jį galima pakalbėti gan plačiai. Visų pirma, pirmas dalykas, kas rėžia akį, tai yra visiškai kitokie ratai. Štai šiandien yra Supermoto tipo stipininiai R17 ratai. Jų plotis yra lygiai toks pat kaip ir pas IZF-ą. Tačiau jie yra skirti labiau bekeliai. Ant jų galima dėti hibridinės padangas, dėti kamerą, ratlankis taip nekais. Sekantis dalykas, kas irgi rėžia akį, kitoks spidometras. Manau, visi matėt, kaip pas IZF atrodo būtent spidometras. Šitas yra žymiai kompaktiškesnio tipo. Kaip matote, turime neutralus bėgis, turime posūkį, turime ilgų lemputę, engine check light ir turime užkaitimą. Visa kita atrodo lygiai taip pat, tik tai suspausti į vieną ekraniuką. Kuo šitas motociklas yra kitoks negu visi VR-ai Lietuvoje? Tai jisai visų pirma turi neoriginalias grafikas, kaip matome, čionais yra uždėtos Rockstaro grafikos, jos yra šiek tiek kitokios ir sudaro visiškai kitokį įvaizdį. Toliau, štai čionais yra 180 kubikų cilindro komplektas, kaip matote, cilindro spalva skiriasi nuo galvos, tai ir taip matosi, kad jis yra keistas. Savyje jisai turi Power Commanderį, apie kurį mes pašnekėsime jau greitai. Palauk, ištrauksiu iš kišenės visrakti ir nusiimsime sėdynę. Atsidarė durys, negaliu įeiti. Taigi, kaip ir minėjau, čia yra 180 kubikų grupė, standartiškai čia nais eina 125 kubikų cilindro komplektas. Keičiant cilindro komplektą galvos nereikia nei šlifuoti, nieko daryti, tačiau gali įpurškimo sistema naujo cilindro komplekto ir nepriimti, dėl to, kad reikia apgauti patį kompą, kad jisai duotų daugiau kūro. Varžtelius štai sėdynę nusiemo. Ir mes matome po sėdynę, ne taip kaip pas IZF-o, čia visiškai nėra vietos. Vietos kitu atveju yra padaryta štai čianais. Štai čianais galima uždėti įrankių komplektą originalą, kur galite vežioti savo įrankius. Tačiau po sėdynės mes nieko nerasime. Štai čia yra oro filtro dėžė, bakas. Toliau čianais yra kompas, kažkur stovi, bijau sumilti ar čianais, bet čianais bus saugikliai ir visos rėlės. Va, kompas, kaip ir minėjau, ir štai čianais yra malosi Power Commanderis. Jisai yra skirtas didesniem cilindro komplektam ir jisai pariebina kūro mišinį ir duoda daugiau kūro į patį cilindrą. Kaip matote, štai čianais galite susireguliuoti įpurškimo sistemą patys pagal apsukas, ant žemų toks mišinys, ant vidutinių toks mišinys, ant aukštų toks. Ir štai čianais yra vadinami žemėlapiai. Iš viso malosi Power Commanderis turi 3 žemėlapius, vienas iš jų yra standartas, kuris yra dabar pajungtas, kadangi sureguliuotas su šitais būtent varžteliais. Antras yra, jeigu įdėtas yra 180 kubikų komplektas, ir trečias, bet kokiu atveju, yra įdėtas 180 kubikų su sportiniu išmetimu. Štai čianais yra lygiai toks pat Akropovičius bakelis, kaip pas mane ant IZF-o buvo, kas matėt vlogį. Ir bet kokiu atveju neužtenka dėti tik tai bakelio. Būtent šitas Yamaha VR-as, jisai turi labai daug ribotuvų. Visų pirma, ribotuvas yra pats išmetimas. Iš cilindro išeina gan plonas vamzdys, tai jeigu perkat pilną išmetimą, iš jo galite žymiai daugiau išspausti. Toliau mes turime katalizatorių, kuris, kaip matote, čianais yra jau išpjaustytas. Tada yra EGR-o sistema vadinama štai čianais, jeigu matosi papildomas vamzdelį. Jisai išmetamasis dujas varo dar kartą per įpurškimo sistemą, kad perdirbti, ir dėl to pati sistema dirba lėčiau. Tai jinai yra netjungta, kad neišmestų čeko, dėl to išmeta čeko. Ir dabar galim pašnekėti apie plačiau biškį, atsisėdus ant motociklo. Tai viskas, kaip ir toli minėjau, tas pats įjungi degimą, štai čianais yra padarytas ventiliatorius, kuris yra pajungtas prie radiatoriaus.
kitoj pusėje, man rodos, ar šitoj neatsimenu, kad jisai taip nekaistų. Ir toliau ką, jungiam degimą, užsukam starteriu ir galime važiuoti. Nulipus nuo IZF, aš kas galiu pasakyti, kad jis yra žymiai aukštesnis, tu sėdi žymiai aukščiau. Ir kadangi čia sudėta 108 kubikų grupė, automatiškai galiu pasakyti, kad jisai, jo sukimo momentas yra žymiai didesnis. Ta prasme, tik atsisėdęs ant motociklo, jisai jau žemų apsukų žymiai geriau traukia. Spaudė. Su 108 kubikų grupė automatiškai kyla ir kūro sąnaudos, ir aptarnavimo laikas. Nekyla, bet žemėja, aišku. Nes 108 kubikų reikia jį žymiai dažniau aptarnauti. Patarimo pakeisti stimulį kas 10 000 km. Toliau nuo 108 kubikų grupės jam darosi tik tai lengviau važiuoti. Dabar galim pasižiūrėti. Plaute, su Akropovičiu jisai dirba truputį tyliau, nors šiandien ir nėra jau daba killerio. Tai yra būtent dėl to, kad yra perdaryta katalizatoriaus sistema. Nu, autistas, nenutrenktinas. Šiaip ant kelio jisai valdosi maloniai. Tikrai lengvas motociklas. Tikslaus svorio jo dabar negaliu pasakyti. Tačiau jisai yra lengvesnis už Zefą. Ir man patinka, kad jo svorio centras yra per vidurį. Ir gan aukštai. Ta prasme, tu neturi jo guldyt, kad norint pasukti. Tiesiog suki vairą ir jisai sukasi. Žiūrėkit. Labai lengvas motociklas. Tinka man jo sukimo momentas. Važiuojam dabar gal kokiu ketvirtu, trečiu bėgiu. Spaudi gazą. Jisai iš karto važiuoja. Nu, motociklas tikrai netoks. Nu ir grįžtam dabar prie miesto motociklo. Kaip ir minėjau, originaliai jie valgo apie 3 litrų šimtui. Tačiau, kadangi čia yra dėtas cilindro komplektas, 108 valdo apie 6 litrus 100 km. O dabar pakalbėkime apie patį variklį, kiek girdėjot, kiek negirdėjot apie IZF, gal kažką pasipildysiu. Šitų variklių pačios, sakykime, skaudžiausios vietos, arba sakykime, kas labiausiai genda, yra kūro siurbliai, jų kainos yra 40 eurų. Tiesiog, kada nuspręsti, ar neveikia kūro siurblys, tai yra išjungti degimą. Aš galbūt tai ir padarysiu dabar, nežinau. Lemba, bijau, būtų nebeužsikurti. Nu gerai, bandom. Išjungiam degimą, įjungiam degimą, įjungiam kill switch ir bus toks bzzz garsas, klausykit. Nu, turbūt nesigirdės. Bet turi būti toks bzzz garsas, tai reiškia, kad siurblys jisai pradeda krauti ir sukelia slėgį visoje purškimo sistemai. Antras dalykas, kas labiausiai genda po kūro siurblio, būtent VRM dažniausiai, nes nusilanksto kontaktai, tai yra užvedimo spinelės. Čia yra taip durnai suprojektuoti laidai, kad jie tiesiog nusilanksto ir išmeta čeką, kuris užsidega tenais, ir automatiškai motociklas nesikuria. Tarkim, būna, kad tiesiog vairą susukė į vieną pusę ir jisai viskas, jokios gyvybės ženklas, jisai nebesikuria. Ir paskutiniai dalykai, tai nuo didelio važiavimo, kadangi Lietuvoje ZF įvažiavę grubiai būna vis tiek apie 30 000 km. Tuo tarpu ir mano tiek pat buvo važiavęs. Būna dažniausiai, kad tiesiog nebetlaiko cilindro komplektas ir jį tiesiog užvelia. Tačiau ne problema, visas šitas detalės yra įmanoma gauti. Kaip ir minėjau, kūro siurblys kainuoja 40 eurų. Narakų cilindro komplektas kainuoja grubiai apie 100 eurų. Dabar bijau sumeluoti tiksliai. Užvedimo spinelė irgi kaina dažniausiai skiriasi, bet kainuoja apie 30-40 eurų. Tai nėra problema kaip su derby sendom, nes jeigu derby sendai 1-2-5 užkala cilindras ir jam rasti cilindro komplektą yra beveik neįmanoma, arba jis kainuoja kosmosą, jeigu užsakinėtų originalą. O būtent Yamaha'm šitom, kaip ir minėjau, yra labai daug rebrandintų, sakykime, detalių, kaip Narakų, kaip Arisal, ir jas galima sudėti šitą motociklą. O dabar, manau, mums reikia ištestuoti, kaip motociklas važiuoja. Tai mes, kaip matytas su draugais, su kuriais pasisveikinau,
Važiuosime iki užmiesčio, kur yra legali vieta, kur galima paspausti. Ir pažiūrėsim, kaip šitas motociklas važiuoja. Pasižiūrėsim, kaip važiuoja palyginu su Duku. Aišku, tai yra du skirtingi modeliai. Reiktų lyginti IZF su Duku, bet mes turim VR, tai teks palyginti su VR. Šiaip man dizainas jo patinka. Jis turi du purvasaugius. Yra VRX modelis ir R modelis. R modelis jisai yra enduro tipo. Tai X modelis turi su savim purvasaugį. Tai du, štai šitą purvasaugį ir štai šitą purvasaugį. Tai jisai truputį gražiau atrodo, kaip matote, šinas yra iškeltas jo galas, šiaip dažniausiai pas motos būna galai tiesiai eina. Ir, nu, man patinka jo pats dizainas, jisai kūdas, jisai lengvas, jisai gražus, jisai atrodo gan agresyviai. Tai va, prieš pradedant važiuoti su Duku, tai Dukas yra vienas iš galingiausių Street 125 klasės motociklų iš keturtakčių pusės. Sakau, kad vienas iš galingiausių dėl to, kad jis yra paruoštas ne top speedui, o traukai. Pas yra taip suderintos originalios žvaigždės, kad jisai tiesiog važiuoja geriau iš vietos ir kai lyginom IZF su Duku, jisai mane iš vietos tikrai tiesiog sužlugdė. O tačiau, kai važiavom ant didesnio greičio, aš jį tiesiog pradėjau vytis vien tik dėl to, kad pas mane daugiau važiuoja dėl žvaigždžių. Kaip motociklas jisai irgi gan gražus, šinais yra ABS modelis ir su savim turi irgi Akrapovičius išmetimą, tik šito bakelis yra šiek tiek naujesnis. Ir mes matom visokių kinietiškų AliExpress dalykų, kurie padaro motociklą gražesnį. Ratai labai panašus irgi į ZF 17, padangų pločiai irgi beveik tokia patys, tik tai gale būna platesnė padanga 100 km šiam, kai šiaip būna 100 tramant 7 į ZF pagrindą. Ir jis yra truputį lengvesnis ir iš streeto, jeigu jį reiktų lyginti su Yamaha motociklu, tai reiktų lyginti su Yamaha MT. Tada būtų galima kažką palyginti, bet kaip žinoma, Yamaha MT naudoja tokias pačias žvaigždės kaip IZF-os, tai aš manau, kad turėtų šitas iš vietos geriau važiuoti. Taigi mes jau esame, kaip manote, užmiesti, kaip ir žadėjau, mes pafilmuosim. Dar trumpai, kol nepradėjom važiuoti, dar truputį parodysiu, kaip pas KTM spidometras atrodo, pas yra jau truputį kitoks. Kaip manote, įjungiam degimo, nieks neveikia, kol neįjungia kill switch'ą. Ir štai činais jas matome Ready to Race spidometras, štai činais yra čekas, čia yra posūkiai, ilgos lempos, matome, kada reikia daryti servizą, kaip vadinamas, kad aptarnavimo. Ir netgi stovi kompiuteris, kuris mato, kad yra kojelė neatlenkta iki galo, o dabar atlenkiam kojelę ir net nebedega. ABS'as ir bei kitos sistemos, ir kaip matote, mes čia galime su tais mygtukais pamatyti, kad sąnaudos yra vidutinės 3.3. ir visus kitus dalykus. Tai mes dabar nieko nelaukia, tiesiog sustosim, pažiūrėsim, kuris geriau važiuoja. Nors tai yra visiškai skirtingi motociklai. Bus įdomu vis tiek matyti, kuris geriau važiuoja. Matėm, kaip iš vietos padarėm. Kadangi jis yra lengvesnis, jis iš vietos žymiai geriau išvažiuoja. Tačiau ant greičio padarė, kaip turi būti. Kartuojam. Nu, traukos turi. Palaukit, pabandom dar kartą. Darbi Sendos ir tarp Yamaha VR, aš būčiau, būtent rinkčiaus jį, būtent Yamaha, būtent ir VR. Dėl to, kad jeigu jis ir turi daug defektų, tu jų detalį jam gali gauti. Tuo tarpu su derbiu yra žymiai sunkiau ir jo detalės yra žymiai brangesnės. Kaip motociklas man jisai patinka, jo kūro sąnaudos yra juokingos, patys matėt KTM-ui purškimą.
įpurškimas kiek valgo, tai maždaug tiek pat turėtų valgyti ir Yamaha įpurškimas. Ir motociklas traukia, važiuoja, stabdžiai, kadangi čia yra sudėti Brembo stabdžiai, jisai stabdo puikiai. Aš manau, jeigu ieško gerą miesto motociklo, aš rinkčiau tik tai Yamaha. Tai va, su jumis buvo Šedvinas, laikas užbaigti šitą vlogą ir aš jums sakau viso gero.